Ne visi turi ar žmogų šalia, kuris gali išklausyti, ar tėvus, ar draugus, kuriem drąsu kažką papasakoti. Mes kaip savanoriai esam tam, kad čia išklausytumėm juos ir jie iš tikrųjų pasakoja. Kodėl verta būtent vaikams teikti emocinę paramą, nes gali prisiliesti prie labai tokių išgryninto tokio sunkumo, tokio labai akivaizdaus, kaip vaikas ir moka, kaip paauglys ir moka paduoti. Ateidama į vaikų liniją ir mokydamasi pati būti savanore, teikti emocinę paramą, aš gavau labai daug kaip ir žmogus, kaip mama savo vaikams, kaip mokytoja tiems vaikams ir žmonėms, su kuriais aš dirbu. Ir tas natūralus noras dalintis mane ir skatina eiti tolyn ir tapti mokytoja ir toliau dalintis tuo, ką pati gavau. Dažnai, kai mes sakom mokymai, tai įsivaizduojam tokį didaktišką mokytojo-mokinio santykį. Tai vaikų linijos mokymai yra ne apie tai. Vaikų linijos mokymai yra apie tą ryšį. Jeigu tai yra mokymasis, tai yra patirtinis toksai mokymasis. Per pavyzdžius, per grįžtamą ryšį. Grįžtamasis ryšys yra labai svarbus vaikų linijos mokymuose. Kas yra mokymasis grupėje, tai yra labai daug dalinimosi apie save. Ir tai yra tokie žmonės, tokia grupė, kad labai saugu dalintis, labai saugu būti savimi. Ir kai mes girdim, ką pasakoja kitas, kažkokias savo patirtis arba dalinasi savo kažkokiu nerimu, įvairiausiais išgyvenimais, iš karto labai atsiveria tokia šiluma, stiprus ryšys ir ta bendruomenė kuriasi čia dabar, jau per mokymus. Aš atsimenu savo patirtį, kai mokiausi vaikų linijoje, tai man buvo tokia turbūt viena stipriausių patirčių ir tokia keičiančių gyvenimą, nes aš kažkaip patyriau apskritai, ką tai reiškia atvirai kalbėtis apie emocijas, susirasti tokių draugų, kurie kažkaip išbūna, išklauso ir tokie empatiški, gali kalbėtis apie emocijas, priima. Aš turėjau kažkokius nusistatymus, kad kažkokios mano kompetencijos pagilės arba aš kažką naują sužinosiu, bet jau nebe pirmi metai aš vaikų linijoje ir mane vis dar stebina, kiek dar daug galiu gauti ir kokie yra tie neapriepiami gyliai. Man tai yra savirealizacija. Toks, tuo pačiu gali skambėti kiek, ir savanaudiškai, bet tai apie poreikį būti reikalinga, nes to pokalbio metu, kuris vyksta su vaiku ar paaugliu, aš esu jam reikalinga. Man savanorystė, kai gyvenu jau užsienį kelis metus, yra toks tiltas. Tarp to, ką palikau, tarp Lietuvos, tarp bičiulių, net draugų savo ir tarp to, kur aš esu šiuo metu. Ir nuotolis labai, labai gerai suveikia šitam momente, kad net jeigu esu toli, tai prisijungus ir dalyvaudama galiu būti šalia ir vis dar prisidėti prie Lietuvos gerovės irgi.